Vyriausioji tarnybinės etikos komisija nusprendė tirti, ar švietimo ir mokslo ministrė Jurgita Petrauskienė nepažeidė įstatymų jos vyro įmonei laimint viešuosius pirkimus ministerijai pavaldžiose įstaigose. Bus vertinama, ar Petrauskienė laikėsi pareigos vengti interesų konflikto ir nusišalino nuo sprendimų jai pavaldžiose įstaigose, jei jie susiję su sutuoktinio verslo interesais. Tyrimas pradėtas gavus pranešimą, kad švietimo ministrės vyro valdoma bendrovė dalyvauja ir laimi švietimo ir mokslo ministerijai pavaldžių įstaigų viešuosius pirkimus. Tokių sandorių ministrė nebuvo deklaravusi.